Labas visiems, aš sakau, nesvarbu, kuriam pasaulio krašte esat, nesvarbu, ką veikiat, mes sveikiname su visais, nes čia yra laida, kas juoksis paskutinė! Okay, tai ką, sveiki atvykę, bičiuliai, mėly, trys žavūs daminai arba džentelmenai, kurie stovi čia pas mus. Labas, su jumis tuoj pasisveikinsim, prieš tai negaliu nepasisveikinti mūsų nuostabę publiką, ačiū, kad susirinkot, ačiū jums labai. Taigi mes esame laidoje, kas juoksis paskutinis, tai improvizacijų šou, kur pasižiūrėsime, kaipgi geba mūsų dalyviai mąstyti vietoje ir neieškoti žodžių kišenį. O jeigu ieškoti, tai labai trumpai ir labai griežtai, ir kai jau išsitraukia žodį, tai jau bus tokio dydžio, padeda šlangą ant stalo. Žodį turiu omeny, kad neliks abejingų. Šiandien už tai aš jums dalinsiu taškus. Į kairę ir į dešinę. Visur duosiu taškų. Svarbiausia, kad jūs stengtumėtės, būtumėte juokingi. Bet aš dabar kalbu su jumis, taip lyg jau mes pažinotume vienas kitą. Ne, susipažinkim, kasgi šiandien žaidžia. Jis daug vaidina kine, teatre ir kad gerai gyventi blaiviam. Tai Mantas Stonkus. Yes! Toliau mes abu turime su juo laimo lygą iš tikrųjų, tad aš tikrai žinau, jog ji nedaro įtakos žmogaus juokingumui. Viktorai, pasistenk. Viktoras Balikov. Ir pas mane čia parašyta tiesiog, kad nevadink sraigiumi. Tai nesraigius. Ačiū tau. Bus puikiai laida. Trumpai susipažinkim su jumis, džentelmenai. Viktorai, su kuo atvykai į studiją? Aš atvykau vienas. Ir išeisiu tikrai vienas irgi. Arba išeisi su nugalėtojo taure, galbūt išeisi. Kas tavo stiprioji pusė improvizacijai? Ko labiausiai norėtum šiandien? Norėčiau gauti, kad kažką pavaizduoti. Ok, tau tiesiog improvizacija sunku matau. Tau, kad tik duot pavaizduoti kažką. Ar asmenybę, ar daiktą. Gerai. Turi kažkokį savo dalyką, kurį moki parodijuoti arba improvizuoti? Moku su burna padaryti Nike šypseną. Parodyk. Aš nežinau, ar taisyklės tą leidžia, bet aš jau per prisistatymą noriu dalinti taškus. Aš Viktorui duodu jau vieną tašką. Nike šypseną. Ok, pirmas buitinis konfliktas mūsų šeimoje ir mūsų laidoje, tai Safas, jau su nepasitenkinimu atėjęs čia. Kas yra, Safai, kas tau negerai? Nieko, tai neprasidėjo dar niekas, koks taškas. Galim šnekėti, kad duosi man tašką. Na gerai, aš tau dabar duodu tašką, jis yra laikinas, kaip su pieštuku. Jo, su pieštuku dabar tau įrašau vieną tašką ir dabar žiūrim, kaip tu elgsiesi per prisistatymą. Tai kas tu, Safai, esi, papasakok visiems? Žmogus, linksmuolis, visus linksminu ir tiesiog gerą nuotaiką skleidžiu ir puikiai laida ir tu puikus labai vedėjas ir labai to taško noriu stipriai. Aš tau duodu vieną tašką. Aš tau duodu vieną tašką. Safai, dar labai trumpai, kas tavo stiprioji pusė? Ko tu nori šiandien? Arba kas tavo silpnė? Mano stiprioji pusė? Draugiškumas. Kas? Draugiškumas dalykas. Okay, o kas asmenybė. Aha, baigėjau? Ja. Kas tavo silpnoji pusė? Silpnoji pusė. Gal tas toks per didelis žygeindumas? Gerai, supratom, Safa, ačiū tau labai. Apie žaidimą šnekėjai. O tašką palieki? Aš tašką palieku. Aš palieku. Ir dabar Mantas Stonkus. Kol kas dar net neprisistatęs ir jau pralaiminėja. Taip. Mantai, kasgi tu toksai mes žinom visi? Tu komikas, aktorius, o ko mes nežinom? Apie mane? Taip. Kad aš labai... Kad aš labai nemoku atsakinėti klausimus greitai. Okay, kaip tu lėtas kaip kokia sraigė. Ačiū labai sraigai. O dabar... Išeit galiu. Gerai, man tai ko šiandien tu tikiesi? Tikiuosi žinomų Lietuvos žmonių, kad reikės juos galbūt pavaizduoti. Norėčiau gal kokį Kastytį Kerbedį, Virgis Stakėną, Andrių Kanevą galėčiau. Norėčiau žinomų žmonių. Žiūrėk, aš tau iš karto galiu pasakyti, kad Andriaus Kanevos nebus. Galėtum parodyti? Ne.
Prašau. Ne. Reikia protą šūdyti, galiausiai. Gerai. Aš noriu duoti vieną tašką ir man tai Stonkui, kad mes lygiai sąžiningai pradėtume visi ir keliautume į pirmą raundą su plačiomis šypsenomis savo veide, bičiu. Lygiai suoli teatras. Gerai, visgi gailiuosi jau, kad daviau man tai tašką. Gerai, taigi mes keliaujame į pirmąjį raundą. Yes! Paplojam, kas čia darosi dabar? Kodėl štilių studijoje? Taip, gerbimieji, mes keliaujame į pirmą raundą, kuris, galima sakyti, yra arba pirmas, arba mes jį dar kartais vadinam apšilimo raundu. Kol kas nieko per daug sunkaus, viskas, ką jums reikės padaryti, aš jums pateiksiu keletą gyvūnų, arba daiktų, arba dalykų, jums reikės pavaizduoti tai garsu. Ką jūs darysit? Jūsų reikalas. Galite pavaizduoti iš tikrųjų literaliai garsą, galite kalbėti. Ką norit, tą darykit. Laisva Lietuva. Ir aš duosiu taškus, jeigu tai bus tikslu, jeigu tai bus juokinga, žodžiu, priverskit mus juoktis ir taškų mes nepagailėsim. Pasiruošę? Yes. Publika pasiruošus? Go! Dėmesio, pirmasis raundas ir pirmasis trejetas. Žodžių pradėkime nuo Manto Stonkaus dabar. Ožys. Ožys. Mane pasodino į žemesnę kastą. Aš nebendrauju su gaidžiais. Gerai, turim vieną tašką, Yes. Užsidirba Mantas. Viktoras. Taip. Lapė. Lapė? Aš visa tokia. Iš ko tavo šalikas? Iš mano sesės turbūt. Nusilenk kaip lapė dabar. Gerai, turim vieną tašką ir Viktoris irgi nepagailin. Ai. O tai nėra ding, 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 ding. Ne, jos loja. Taip, lapės daro. Bet taip nepatrauklu. Taip. Dabar Safai. Delfinas. Aš esu ne kartą bandęs delfiną daryti, bet man kažkaip nesiska, man neveikia tai balsas kažkaip. Pabandyk. Saulė, mano saulė, kur tu išėjai, mano paprastas pasaulis, neišeis, mano paprastas pasaulis, nesusiras, tai prarasta. Mano saulė, mano ryt. 2 taškai iškeliauja į Safo sąskaitą, bravo! Dabar pradėkime nuo Viktoro. Viktorai, šuns žaislas. Jau tas kiek pradėsi? Gerai, aš čia atsikrenkščiau. Dar, parodyk dar kaip. Gerai, dabar jau viskas. Pilnas taškas priklauso Viktorai. Ir dabar mes keliamės pas Safą. Safai, mikrobangų krosnelė. Čia 15 sekundžių, sačiau. Aš nežinau, čia transformeriai ir čia mikrobangų krosnelė. Blet, šaltas vidus. Gerai, turim tašką, užsidirba Safas. Ir Mantai. Tazeris. Blet, ne už ką. Viskas. Viskas gerai, taškas Tankui. Ir mes keliamės į trečiąjį, paskutinį trejetą čia pas mus ir dabar pradėsime nuo Lauryno. Laurynai, fejerverkai. Gerai. Toks jausmas, kad tavo fejerverkus galia šuo tiesiog suvalgė. Gerai, duodam tašką Safui ir keliaujame pas Stonkų dabar. Mantai, labai stiprus vėjas.
kurios pusės vėjas? Tai viesulą čia pakliuvai, kas čia nutiko? Jo, aš ėjau tarp daugiabučių kiemais ir ten skersvėjai yra. Tai gerai, duodam vieną tašką Mantui ir dabar keliaujam pas Viktorą. Viktoras uždarys. Viktorai, Super Mario. It's me, Mario. Hey, Luigi, tu pidaras. Moneta. Gerai, taškas Viktorai. Gerai, su garsais mes apšilom, pirmieji taškai jau yra atiduoti, o dabar pakalbėkime rimčiau ir keliaukime prie rimtesnės užduoties. Tai vis dar tas pats pirmasis raundas. Šį kartą aš jums duosiu tam tikras situacijas, jums reikės suvaidinti. Arba pasakyti, pakalbėti, žodžiu. Viską patys suprasit, kai Mantas jums parodys pavyzdį, nes jis bus pirmasis. Kunigas iš Marijampolės skaito lenktynininko nekrologą. Broliai ir seserys, šiandieną čia iš Marijampolės. Šiandieną čia Marijampolės Marijos į dangų ėmimo bažnyčioje mes atsisveikiname su mūsų greituoju patrakusiuoju, niekad nepavėjamuoju broliu Kristupu, kuris nešėsi į posūkį ant 180. Prieš tai ištaręs paskutinius žodžius savo šturmanui. Pyderė, tu ne tas lapas. Du taškai man tą sąskaitą. Wow, koks geras. Jūs tikrai taip gerai nesuvaidinsit. Ne, jokau, jūs vaidinsit dar geriau. Dabar įvedu dar ir 3 taškų taisyklę. Galit gauti ir 3 taškus. Viktorai, gal tu gausi? Radio laidų vedėjas turi tau pranešti apie sunkią diagnozę. Labai dėkinga situacija, padaryk tai. Labai. Aš galiu radistų užmesti. Gerai, jo. Na, sveiki, prisiskambinome tau. Kas čia? Jonas, Jonai, šiandien saulė šviečia, bet tu turbūt tau tai mes nemotais bus, nes mes tau turime naują žinią. Tuoj, Lady Gaga. Tu mirsi už 2 metų, jeigu teigiamai baigsis tau viskas. Jonai, o dabar einame su Licky Lee, su jos daina, su Dua Lipa. Duodam tašką Viktorui ir Safui dabar užduotėlė alergiją žiedams turinti gėlių pardavėja. Gerai, kad slogą kaip tik turiu. Šizantėmų šitų. Rožės 3. Kaip vyniot. Du 50. Taškas ir Safui, o mes judame toliau į antrąjį trejetą. Pasiruošę? Kas nori pradėti? Viktoras. Viktorai, pasiruošęs pradėti? Mantas. Ne, gerai. Mikčiojantis chirurgas atlieka sunkią operaciją. Padokta. Skalperį. O ką aš turiu pjauti? Tai... O kur kita širdis? Palak. O kai gali išimti, aš su viena ranka laikau kitą širdį. Dvi širdys, 1 taškas. Ačiū Viktorai, o mes keliavame dabar apsilankykim pas Mantą. Mantai. Buvęs kalinys mokina sūnų, kaip būtina valytis dantis. Ne? Žiūrėk. Yra paprastai, ne?
Džiaugis, kad turi dantis. Dantis yra neduotybė. Dantis yra galimybė. Galimybė, su kuriais tu gali padaryti kažkam kažką negero. Dantis yra kaip įrankis, su kuriais tu gali išsikast. Dantis tu gali perkast gaidžių į gerklę. Tu gali perkast grotą. Bet jeigu nevalysi dantukų, grotos neperkaisi. Supratai? Ir sėdėsi gaidžiuose. Eik valyti dantų. Taškas Mantui. Pirmą kartą išgirdau grotų vienaskaitą. Žinau, kad grota yra toks dalykas. Grota yra uoloje. Grota. Grota. Yra uoloje. Aha. Gerai. Liko mums Laurynas. Ir Laurynai, jeigu tu pasiruošęs, tai mes norėtume išvysti bibliotekininką, kuris labai nenori leisti žmonėms pasiimti knygų. Nu, negražinat nieks man tų knygų vis tiek. Nu, ką tu Dievo miškas skaitys, ką tu svaigsta, žinau tave. Tu man 2 metus grybų karą neatiduodi. Apie ką mes kalbam? Nu, gerai, gali, bet gražink, prašau. Aš žinau, prašau, gražink. Imk, gerai. Gerai, duodam tašką Safui. Nežinau, kur nueiti. Tašką duodu gal labiau netgi už Dievo mišką. Dievo. Kad ir kas parašė šią knygą. O mes keliavome... Dievo miškas Balys Sruoga. Kas taip? Balys Sruoga. Aha, parašė Dievo mišką. Pasigirdo Balys Raigė, bet čia gal. Čia jau tavai. Liko dabar mums toks dalykas, jūs tai padarėte pavieniui, mes dar norim apsunkinti jums gyvenimą ir mes norime pamatyti, o kaip viskas atrodo, kai jūs spektaklį rodote dviese. Taigi mes keliavome į duetus ir duetuose aš ir vėl duosiu jums situaciją, jūsų tikslas yra išsiaiškinti, kas yra kas ir mums pateikti juokingai, kaip tai atrodo. Pirmiausiai, Stonkus ir Laurynas. 2 vyrai užstringa klubo, restorano arba baro tualete. Tai gal čia pisuarim. Pisuarim, ne, tualete vienam mes užstrigęs. Ne, žiūrėk. Uždarom vienam? Tu mišk. Aš prie tas negaliu myšt, man reikia erdvės. Aš tuoj atsigaunu ir įėjau. Oi, atsiprašau, aš nemačiau, kad jūs čia esate. Jūs pabaigite, aš išeisiu. Ei. Aš nebegaliu dabar. Ne, jūs susiokite, aš sėku. Gali nešnekėti, aš negaliu dabar numyšti. Gerai, aš tu išeis, bet užsikirtų duris. Gerai, palauk. Mišk. Aš dabar gynėjai. Ei, Kęstai! Palauk, šabiški, aš negaliu suskaupti. Laurynai, nepaleisk. Nuvalis jisai pedantas. Kęstai! Tai kas yra dabar? Užstrigom. Gerai, tu gali dabar pamyšti. Bet aš nemyšt noriu. Jau tu. Ką daryti, klausyk. Tai daryk, aš nežiūrėsiu. Užsikimšk ausis gerai. Bet man reikia ir nosis ir ausis, kaip... Nėra tų likinio. Gali atplėšti maikės gabaliuką. Aš labai... Gerai, išleiskis. Aš labai atsiprašau, Aš lipu pro viršų. Ai, tulikas lūžo. Ai. Gerai, be abejonės po tašką atitenka abiems, o dabar pasižiūrėkime, kaip Safai atsigavai po prieš tai buvusio spektaklio. Mes judėtume į kitą, kur turėtum su Viktoru. Aha, to sekundę man. Gerai. Išėjau iš myžančio vaidmens. Viskas gerai. Paliekam. Viktoras su Safu. Pasaulio vaskyčių čempionate finale liko 2 paskutiniai žaidėjai. Paplojam, čia finalas dabar yra. Jūs juokaujat. Tūkstančiai žmonių iškrito ir mes turime 2 likusius pasaulio čempioną. Vienas ginantis, kitas jau grįžtantis. Žiūrėk, tu dabar pirmiausia, visą laiką, tu kai mėti, niek nerodyk lapo, gerai, jis visą laiką. Suspankom? Jisai suspankom. Tavo problema, kad tu į studiją vienas atėjai, aš tau. Tu silpnas mačkrušiai. Ar pasiruošęs? Tai pem ant pem. Ne, aš ilgai rašiau šitą. Iki kelių pergalių? Iki vienos. 2? Iki 2. Jo? Ar 1? Pažiūrim, kaip man pirmaisiais ir tada nuspręsime, ar kitai. Gerai. Paskį. Pala, čia nėra, kad ilgesnis greitų.
Pamaskomu, Tokį darom. Aš nesuprantu taisyklių. Tu įkreipi tu iki finalo, nuai. Gerai, su Vaskyčiai darom, bet aš nespėsiu pasiruošti. Gerai. Vaskyčiai. O, diskvalifikacija vadinamoji. Čia. Tai aš laimėjau, aš girodžiu tą. Tai bet sumaišau. Gerai, dar iš naujo, nesiskaitau. Gerai, tai dabar antras. Vaskyčiai. Kas čia dabar? Čia jis visus nugali. Kaip tu galvoji? Aš šito nežinau, kodėl aš šito nežinojau? Kaip aš iki finalo nuėjau, kaip tu galvoji? Paskutinį metimą. Gerbėmiai, laikas baiginėjęs, mums reikia paskutinio metimo. Na, paskutinį gerai. O gali draugystę laimėti? Ar gali? Šitai būti, pamilau tave. Gali. Gali. Ar laimi draugystė? O, Viktoras laimėjo, viskas, Viktoras laimėjo, Viktoras laimėjo, sako. Tu neatskirši, tu mane apgavai, tu atsilo. Po tašką, ne, ką čia po tašką, po 2 taškus atitenka abiem pasaulio čempionui ir vicečempionui. Ir galiausiai mes norime pamatyti Mantą Stonkų prieš Viktorą Balikovą, bet aš tam paprašysiu, jeigu gali man tai pasikeisti su Safu, kad būtumėte arčiau vienas kito su Viktoru. Ir... Aš Mantas Stonkus. Lenktynininkas ir šturmanas važiuoja per labai lygų lauką. Tai aš Šturmanas. Blemba, aš teisų neturiu, atsiprašau, keičiamės. Man tai vienas taškas. Okay. Tiesiai? Nu, tai jūs sakėjau. Jo. Nu, tai, o tai kas toliau? Air green light tiesiai. Visiškai jokio lygus kelias. O kodėl aš sukinėjau vairą? Nesukinėk vairo. Dabar tramplino nebus. Posūkio į kairę. Tai nėra. Tai mes galim kažkokią kitą temą užvesti. Ne, taip jau. Tiesiai. Jo. Kaip tau šeimoje reikalai? Nėra čia tokio, žinok, atsakymo. Tu čia manęs klausi? Nu taip, nes mes jeigu lygus laukas, tai mes kažką kitą galim kalbėti. Tai tu nepagalvoji taip? Jo, pagalvojau, gal ir pagalvojau. Nieko, nežinau, normaliai, kaip pas te. Daug posūkių. Po tašką atitenka Viktorui ir Stonkui. Mes keliaujame į užduotį, kur jums reikės suvaidinti situaciją, kurią aš jums duosiu, tik tai toj situacijoje yra žinomas žmogus. Jeigu jūs pasiruošę, mes pradėsime nuo Manto Stonkaus ir situacija tokia. Rytis Cicinas gimdymo namuose ieško savo naujagimio. Kas toks? Rytis Cicinas. Cicinas? Jo. Okei. Improvizacija. Rytis Cicinas ieško savo vaiko, ane? Naujagimio. Daina Ryčio Cicino yra... Gerai. Įeina Cicinas į gimdymo skyrių su 6 šokėjom. Aš merginos ieškau savo gražios, kuri pagimdė vaiką su dantim baltais. Kurgi negalėčiau rasti jo dabar, mano vaikas gimė, štai jo čia nėra. Eime į kitą palatą, čia nėra. Eime į kitą palatą, čia pabėgėliai. Einu į kitą palatą, čia mano vaiko nė. Aš prisiminiau, kad aš myliu vyrus. Pagaliau Rytis Cicinas prisipažino per Mantą Stonkų, per svetimas lūpas, bet pagaliau jis prisipažino. Ačiū labai, Mantai, tau 2 taškai be abejonės už šitą spektaklį ir plojimai dar žiūrovai irgi tau skamba. Kaip jis yra ne. Žmogus cirkas. Laurynai, o dabar pasižiūrėsime, kaip sugebi tu. Gerda Bieliauskaitė įsidarbino Bolto taksi. Rožinis vairas. Sėskit. Ne. Sėskit. Muziką mėgstat? Gerai. Ne, besvaik. Dėmus man rašai. Ne, besvaik. Tai kaip? Ką gyveni?
Aš tai šiaip nesu taksi vairuotoja, aš tai turiu darbą kitą, čia mano šiaip tik tai, kad dasidurt. OnlyFansai, taip. 15% dabar, jeigu ką. Matei visas nuotraukas Discord'e? Nebesuik, lauk. Gerai, turim. Duodam 2 taškus Lauručiui. 2 taškai. Gerai, dabar mums beliko išsiaiškinti, kaip Viktorui seksis susitvarkyti su šia užduotim. Lavrinovičiai pristatinėja Lietuvos komisijos balus Eurovizijoje. Neklausk, kodėl tau. Hello, Kyiv. Это mes, Dariuš и Kšištuf, aš Dariuš. Jo, aš Dariuš ir man bralis Kšištuf. Ir, karoče, 2 points goes to Polish? Lenkija. 10 points goes to Lenkija. We don't know why. That's the balls, don't ask us. And goodbye, Kyiv. Bravo, Viktorai, paplojam jam. Ir Viktorui duodame irgi tašką ir keliaujame toliau. Man tai, jeigu pasiruošė Šarūnas Jasikevičius, labai nepatenkintas rytinių paukščių čiulbėjimų. Jop tvoju matį. Kas yra dabar? Ką? Aš atsikeliu ryte, ne, aš išeinu. Jūs, blėd, pipi, blėd. Nuo pat ryto, tu, gegutė, eini į centrą. Atsistoji čia, sulauki balandžių. Balandžiai ateina. Stovėk, blėd, nekukuok. Stovėk, žiūrėk. Taip, tu, ateik čia, gandras. Plasnuok čia. Gandras, vaikų turi. Tai va, kai turėsi, suprasi. Gerai, mes už Paukštyną. Šarūnas taip šneka. Jo, aš tiesiog dabar į garsistų žiūriu ir kraujas teka jam iš ausų, bet aš duodu 2 taškus Mantui, nu aš negaliu kitaip elgtis. Nu jisai tobulai suvaidino Šarūną Jasikevičių. Jeigu man nepritarėt, neplokit, bet jeigu pritarėt, galit plot. Viskas, na. Keliaukime pas Safą dabar ir Safai. OG version bando atsimazinti nuo kariuomenės. Čia paliava, jūs nesuvokit, kad aš kultūrą keliu į viršų. Ką jūs nori 9 mėnesį mane atmest? Per kur man suderinčia, kad man nereiktų tą kariuomenę eiti? Ką? Rimtai? Aš neskambinsiu jam, kad svaigsti. Man panetkas neleidžia. Nu. Reimi, girdėjau, draugų turi, kažkas kariuomenę kaip padenė. Kaip šiaip laikais paskui. Gerai, Safai taškas. Remi, neskambinsiu, žmonės nesupras. Ir galiausiai Viktoras. Karlsonas atėjo į džymą užsiauginti raumenų. Karlsonas? Gerai. Aš statau Šarūną Jasikevičių, OG version ir Karlsoną į tos pačius žymi žmonės. Kur man tokį davė pistą? Sveiki, aš noriu užsiauginti raumenų. Aha, aš tas propeleris nenusiemu. Neklauskit, čia, blėt, sena istorija, ta prasme. Aš kažkada skraidžiau ten, ant stogo būdavau, bet dabar, blėt, aš ant stogo gyvenu ir valgiau džemą, blėt, tai pažiūrėkite mane. Aš nebepaskrentu kurvas to propeleriu. Davai, kokias planas, metinis? Davai, metinį, karočią. Gal žinot, kur nuimtų propelerių? Nežinot, gerai. Gerai, duoda tašką Viktorai, gerai. Ir galiausiai paskutinė užduotis šiame raunde ir vėl dvejetai tik šį kartą. Vėl dvejetai, nesam. Lygiai taip pat kaip ir prieš tai aš jums pateiksiu situaciją, tik šį kartą dvejetai bus ne šiaip dvejetai, o ir vėl su žymiai žmonėm. Tai jeigu jūs pasiruošę, mes pradėsime nuo Manto Stonkaus ir Safo ir jūsų situacija. Mindaugas Papinigis ir Emilis Jokūbas nuo apšaudimų slepiasi apkasuose. Ką nori? Emilė. Emilė, ne? Emilija Jokūba. Ja. Gerai. Tada aš būsiu. Kas jūs slepiamas, aš esu? Tuk. Aš Deividas, kaip aš... Aš negaliu mirti, nesąmonė. Emilė, bet.
Ką? Ateik čia, ble. Nu ką, aš nežinau. Ateik čia. Ateik čia. Aš nežinau, kur aš degradas. Palauk. Degradai, ateik čia. Hei, Ūsas. Aš negaliu mirti. Aš negaliu mirti. Aš žinau, nemirti. Lietuvai reikia manęs. Palauk, reikia Lietuvai tavęs. Užsek varlytę. Užsek varlytę. Kur ta varlytė? Kas mano Viena varlytė? kaklo varlytė. Palauk, žinai ką, aš pasiruošęs mirti. Ir aš žinau, kaip aš mirsiu. Sakyk, Aš mirsiu, rodydamas jiems šikną. Emilį, palauk. Emilį. Aš žinau, kaip aš noriu mirti. Emilį, ne. Pataikė kulką. Kas, Emilį? Kas mano balsui? Emilį, tu nebeišgirdai mano balso. Balsas, išgirst mano balsą. Gal mano pasikeitęs balsas tave atgaivins. O, aš normalus žmogus. Ačiū tiems, kas peršovėt mus. Mano balsas susitvarkė, o iš jo padarėt nebe degradą. Ačiū. Man labai patinka, kad ši mūsų laida tampa family friendly ir gali visos šeimos ir vaikai pasimokyti iš tokių gražių istorijų, kaip kulka pataiso žmonių gyvenimus. Tai mes tai siunčiame mūsų jaunėliams, jeigu žiūrite mus. Ačiū labai jums, aš duodu po 2 taškus, nieko kito ir negalėjote tikėtis po tokio vaidinimo. O dabar Viktoras ir Safas, Batmanas ir žmogus voras prie rytinės kavos skundžiasi gyvenimu didmiestyje. Aš Spider-Manas. Gerai, nes aš esu vaidinęs Batmaną. Aha. Atrodo, kad Christian Bale dabar, aš jau esu vaidinęs Batmaną. Prie rytinės kavos padelį, ne? Kaip tau darbai? Gerai, daugėja pastatų. Tau ne toks balsas, tu normalus tau balsas. Daugėja pastatų. Aha, su ta Džeinė pykstamės biškai. Jis sako, aš pastoviai varatinklių, blėt, palieku namie po kampus visur. Nesusitvarkau pas save, žinai. Neba, prikyba ranka, kurva. Gali nuim padelį nuo ranką. Tarp kitko, Džeinė šitas irgi nepatinka. O kaip tau didmėsi gyvenimas pats? Nepavyksta. Voratinkliai šiaip pabrango, blėt, pasipildyti man tą šūdą. O tik važinėjai šiaip dienom? Aš su voratinkliai. Man naktim, pavyzdžiui, didelis miestas, aš pasimetu, kur man sulaksyti pirmieną atgal. Keičiasi tos lokacijos, prie Metelicos, amžinai reikia varyti pagrindinį. O tu gal nori pabandyti mano tą kostiumą? Aš į tavo tą nematomą mašiną sėsiu. Gerai. Žinai, kas dar nematomi, tavo tėvai yra. Gerai, aš duodu tašką Safui ir 2 taškus noriu duoti Viktorui, kuris gražiai užlankstė šitą istoriją. Ačiū. Ir paskutinis spektaklis tai yra Viktoras ir Stonkus. Sel mokina Viktoro Uspaskichą lietuvių kalbos. Šitą, žiūrėk, sakyk gegutę. Nu, gegutė. Ne gegutė. Aloha, sakyk gegutė. Atsim. Nu, gegutė, nu kas? Ne, skiemenuo, ge. O tu per daug šnioji, žinok. Aš šnioju tau harę tampus. Sakyk ge. Nu, aš irgi nešventas, ge. Gu. Žu. Tie. Sie. Gegutė, nu. Gegutė. Ok, šitą. Tu man sudėtingesnį. Išmokyk mane rusišką žodį. Operacija. Operacija. Išvertus lietuviškų karas būtų, bet... Aš... Noriu duoti 2 taškus tiek Mantui, tiek Viktorui, o mes galim paploti, aišku, kad galim paploti, nes mums nekainuoja.
Ir čia mes sakome, kad viskas. Pirmas raundas baigėsi. Pagaliau, koks jis buvo ilgas ir koks jis buvo geras. Ačiū dalyviam, ačiū jums, kad jūs plojot. Gali dar vieną paskutinį kartą. Paliekam plojimus pirmam raunde. Ir keliaujame į antrą raundą. Antrajame raunde jūs gausite lentelę. Lentelėje jūs matysite 3 dalykus, kuriuos jau galite perskaityti. Tai yra situacija. Ko jūs dar nežinot ir ką jūs atversite, tai yra kiekviename laukelėje, kuris dabar uždengtas skaičiais, kiekviename laukelėje rasite kažkokį žymų žmogų arba kažkokį dalyką, kuris jums pilnai išpildys visą situaciją ir jūs turėsite suvaidinti tai, ką patys pabaigsite rinktis. Situacijos senelis anūkams seka pasaka apie, lietuvių atlikėjas dainuoja apie padidėjusius autobusų bilietų kainas ir savimi nepasitikintis. Kaip ir sakiau, po kiekvienu skaičiumi ir jie yra sunkumo tvarka išdėlioti. Neužsigriebkit iš karto 5, jeigu galvojat, kad bus sunku. Pabandykit šiek tiek paprastesnį, bet kaip ir visada viskas priklauso tik nuo jūsų. Kuo sunkesnis, tuo sunkiau gali būti suvaidinti. Jeigu jūs pasiruošę, mes keliaujame į pirmąjį ir Viktorai, pradėkim dabar nuo tavęs. Ką renkiesi? Aš gal dainavimas 4. Donatas Montvydas dabar jums dainuos apie padidėjusios autobusų bilietų kainas. Donatai? Kiekvieną dieną aš važiuoju, kaip ir tu važiuoji su antru. Iš Saulėtekio, prieš tai buvo euriukas, dabar 2, nesuprantu. Dabar kainuoja jau 17 eurų. Gerai, mes duodam... Mum jau 17. Baigėt aiškinti savo santykius jau. Capai, aš į tave žiūriu. Viskas gerai, aš ramus. Baigiai, nes tu čia visus pjudai klasiai visoj. Gerai? Jie mane prajogina, jie čia šneka. Gerai, Sapai minus taškas. Ne. Viskas, ramus. Tada Mokytoja, o bus namų darbų užduoti šiandien? O, va, dabar puikiai ožį vaizduoji. Gerai, tai mes, Viktoras šovė dėl 4 taškų, ar mes duodam Viktorui 4 taškus? Duodam Viktorui 4 taškus. Negi gaila. Laurinai, ką renkės? Tai galim padainuoti, gal irgi kažką, ne? Padainuojam, už kiek dainuojam? Nu, gal su trejetu. Su trejetu, ar ne? Svaras. Arba nesutrejetu, gal galvoju. Nesutrejetu atgal. Žiūrėk, žinai ką, gal mes tau parodom visus, o tu įsirink tada, kurį nori, gerai? Gerai. Gerai, Svaras dainuoja apie padidėjusias autobusų bilietų kainas. Klausom. Kainos. Padidėjusios kainos. Padidėjusios mano širdis sumažėjo, aš pyktis man įsiliejo, aš kai mačiau kainą ne eurą, o eurą 25, aš galvoju, ar kas ką pasakys, kad čia per didelės kainos, čia man mintis skaidos, aš nežinau, ką jie čia šneka, jie čia nusipeza su tokiam kainom, kainom, aš su panom nieko nedarau, aš tvarkingas vyrukas, visą ką. Gerai. Nulauksim, ką Svaras pasakys apie šitą improvizaciją. Ne, gerai, mes duodam 3 taškus, aišku, kad duodam. Faktas. Ir galiausiai trejetą užbaigia Mantas. Man tai ką tu renkės? Nu tai, norėčiau ir aš padainuosiu. Padainuojam? Nu, norėčiau jaučiu. Bet 5 tada padainuosiu. Gerai, aš galiu pasakyti, kad 5 bus nelengvas, nes 5 yra MC Andrei. O kas yra MC Andrei? Tu juokauji? Ne. Aš negaliu atskleisti tapatybės, nes jisai slepia savo tapatybę. Kas yra MC Andrei? Jam pasakyti? Pasakyk jam. Čia tu 5 pasiėmei. Ai, neklausau. Okay. Dar subirė 5, neduodam to 5, to einam tada prie kitų. Gerai. Aš mažas zuikis aš esu, bėgu aš po kaminu, aš labai greitai lėkiu, neturiu aš pinigų, vienas buvo rusas 2, mano šeimoje kartu ir pagimdė jie 2, mane Henry aš vardu. Gerai. Žiūrėkit,
Kažkaip taip, ne? Žiūrėkit, mes turim unikalią galimybę. Jeigu aš klystu, mes iškirpsim, bet jeigu neklystu, tai man atrodo, mes turim unikalią galimybę paklausti MC Andrei, ar jisai duoda 5 taškus už šią parodiją. Ar čia yra MC Andrei? Aš ateisiu dabar tada pas gerbiamą MC Andrei, nesirenk, žinok, tau tuo išeit reikės iš čia. Kalbėk čia į mikrofoną, ką tik buvo atliktas kūrinys, kur tu buvai parodijuojamas. Ar tiksliai buvo atlikta? Nebuvau čia, bet aš manau, koks čia buvo numeris? Dėl 5 taškų. O maksimum kiek? 5 taškai. 5 taškai, jo. Tai aš duočiau 5 bet romėniškus taškus, kurie nesiskaito jau mūsų laikais. Čia yra Classic MC Andrei. Classic MC Andrei. Žiūrėk, tam, kad tu nebūtum iškirptas dabar iš laidos. Gerai, o kas dainavo? Aš. Ai, stiksim kitoj serijoje, aš manau. Tai duodi ar neduodi? 5, ne, neduosi, 3 duosi. Gerai, viskas sąžininga, ačiū labai. MC Andrei. Ačiū ir 3 taškai buvo atiduoti paties atlikėjo, iš atlikėjo rankų MC Andrei ir mes keliaujame dabar į antrąjį. Dar po vieną pasirinkime ir tai bus antro raundo pabaiga, tad rinkitės atsakingai. Viktorai? Savim nepasitikintis už 4. Savim nepasitikintis už 4, taip. Savim nepasitikintis motivatorius veda paskaitą. O kur man čia stovėti? Gali. Žinot, kai vat norit padaryti, tai va tiesiog reikia imti ir pagalvoti, ar iš tikrųjų apsimoka. Nes gali taip nebūti. Žinot, tu gali būti stiprus, tu gali viską padaryti, bet nebūtinai. Gali ir kitaip būt, gali, tau pasakys, tu gali, tu daryk, o tu pagalvosi, blemba, negaliu. Ir tada nedaryk. Viskas gerai yra nedaryti. Užsirašykit. 4 taškai. 4 taškai Viktorai. Laurinai, ką renkiesi? Savimi nepasitikintis aš esu. Dabar Tau čia kaip žuvis vandenyje turėtum būti. Ir renkuosi... Gali būti, kad ties 5 tu save išvysi, žinok. 5, manau. 5. Savimi nepasitikintis tardytojas bando prakalbinti sulaikytą šnipą. Klausyk, tu nesi apsimetėlis. Ne? Nes čia atsiradai pas mus nebereikalo, nes kažkaip ten jau kaip ir tave pagavo, jau kaip ir jau už nosis, jau kaip ir suprato, kad jau prisidirbęs esi. Tai gal pasakyk tiesą tada, gerai? Ne? Ne, tai ne, gerai, tai tada nesišnypas tada pasirodo, gerai. Tvarkoj tada. Ačiū, viso geriausio. Nu. Gerai. Ačiū. Gerai, suvaidino Safas, ar mes jam duodam 5 taškus? Blemba, kokie atlaidai hebra susirinko šiandien ir mes duodam Laurinui 5 taškus. Ok, ir keliaujame į Manto pasirinkimą. Mantai, ką renkies? Tai senelis seka pasaką apie... Kiek taškų? 5. 5. Važiuojam. Nu tai... Senelis anūkam seka pasaką apie lėtai dirbančius statybininkus. Veinas iki. Toliai. Kažkur. Žvenk, viskas gera. Kažkur toliai. Kinijuo. Anus pradėjai puldiniauti. Mongola. Į Kinietę susibėga visi. Į krūvą. Nedaug. Kokie 6 milijoną. Jis sako, daryt. Negal parodyti, kaip Kinietė atrodo dabar, nes televizijai filmau, bet šiaip senelė parodo. Kinietė. Dar yra ten. Aš galiu parodyti, kaip jis. Kinietė pastatė
nusprendė, ką reikia statyti seiną. Atei Veinskinietis ir sako, aš būsiu jūsų darbų vykdytos. Išsiskaičiaukiam, kiek mūsų čia susirinka. Pradedam. Veins sako, Veins. Kas toliau? 2. Taip, toliau. 3. Buvau 6 milijoną kiniečių. 6. 7. Po 9 metų buvo 5 800 432 Veins. Aha. Ir kai jau pradėjai sakyti, 5 400 380 Veins, atbėga Mongola į papjovį kiniečius. Ir nuo to laiko atsirado Tailandas. Aš noriu kreiptis į mūsų mažuosius žiūrovus ir lygiai taip ir buvo. Taip atsirado Tailandas, taip, Kinijai žmonės kalba žemaitiškai. Sunku patikėti, bet taip ir yra. Tai yra edukacinė laida, kas juoksis paskutinis. Jūsų mokytojai juoksis paskutiniai, kai jūs sakysit šitą istoriją. O dabar klausimas, ar duodam man tai 5 taškus? Duodam 5 taškai man to sąskaitoj. Ir čia mes baigiame mūsų antrąjį raundą. Ir dabar paskutinis raundas, ekstra raundas, kuriame mes ir nuspręsime, kasgi yra laimėtojas. Akivaizdžiai tai bus lemiamas raundas, nes viskas labai labai arti. Dėmesio, gerbėmėjai, aš jums duosiu dainininką ir duosiu 3 žodžius, kuriuos jums reikės įpinti į to dainininko dainų tekstą, o galbūt tiesiog pasiimsit tą dainininką, jo manierą ir padarysit savo dainą. Jūsų reikalas, ką daryti, ir šį kartą mes skirsime nuo 1 iki 5 taškų. Vadinasi, kaip gerai tai padarysit, tiek daug taškų ir gausit. Ar jūs pasiruošę? Kaip? Tu skiri, ne? Taip. Bet aš manau, mums padės publika. Ar padės publika? Aišku, kad padės. Kas nori pradėti? Alio? Va, gerai, kaip tik. Mantas, jeigu pasakė alio, tai aš sakau sveiki. Sveiki. Mantai, aš tau duosiu dainininką, duosiu 3 žodžius ir mums reikia... Pirmą duok žodžius. Žodžius? Pirmas žodžius. Gerai, tvarkoju. Pasiruošęs? Pasiruošęs. Gerai. Infliacija... Jaučiuosi kaip tam TikToko reperis, tas, kurį yra, žinai. Taip. Ok, infliacija. Infliacija, Lietuva. Lietuva. Defliacija. Defliacija. Gerai, pasiruošęs? Infliacija, Lietuva, defliacija. Pala, kas yra defliacija? Kaip yra skaičiuojas defliacija? Atvirkščiai negu infliacija. Atvirkščiai, kai kyla, ne, vertė pinigų. Pasiruošęs? Aš tau duodu dainininką ir mes... Gali? Nu, nežinau. Aš tiesą sakant, mačiau, kad tu netrivoji ir kažką norėjai padaryti ir pasakyti, kai Safuelis vaidino OG version. Aš norėčiau tau duoti OG version. Galima? Ja. Ok, gerai, matau, įėjęs papuoja Mantui ir... Ja, tai. Ja. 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 Pinigų maža tašytė, tavo maža kuprinytė, tu esi graži mergytė, tavo papusta lupytė, papusta lupytė, judi kaip Luka Dončičius, lovai tu judi, Lietuvoj graži, gražesnė negu Karolina, Lietuvoj yra eilinė, tu mano mergina, gražesnė dar už Karoliną. Pinigų lietus, ant galvos nukrito, pinigų lietus, ant galvos nukrito, profleimas prilėkė, bitas susuko, aš atsisukęs infliacijos ratukę, aš užsisukęs infliacijos ratukę, darau koncertus po 1, ne po 2, po 3 vidurį, aš einu kartu, išbėgęs į kiemą, rankas tik kilnoju, infliaciją skaičiuoju, defliaciją inicijuoju. Gerai. Aš galvojau, tu man duosi svarą.
Aš galvoju, duosi svarą. Svarą gaus Laurinas. Gerai. Oi, sunku buvo, kai nėra. Aš noriu dabar, dėmesio gerbiami žiūrovai, mes įvertinsim tučtai jau pat Manto pasirodymą. Aš noriu pasakyti, ką aš padariau. Aš daviau Mantui sunkiausia, kiek tik įmanoma, ką aš galėjau sugalvoti. Ir žiūrėjau, ar jis sugebės įsisukti ar nesugebės. Turėkite omeny, mano nuomonė jis sugebėjo įsisukti nuostabiai. Dabar aš klausiu jūsų. Rodysiu taškus. 1, 2, 3, 4, 5. Jūs plojat, kiek jam duodam. 1, 2, 3, 4, 5. Duodam 5 taškus Mantui ir keliaujam toliau. Keliaujam tiesiai pas Lauriną. Laurinai, turime tau 3 žodžius ir tada duosiu atlikėją. Ar tu pasiruošęs? Taip. Ką nori pirmą išgirsti, žodžius ar atlikėją? Žodžius. Žodžiai yra tokie. Modernu. Gerai, supranti šitą žodį? Paaiškinti reikia gerai. Dėmesio. Modernu, IT ir makiato. Tavo atlikėja yra Povilionienė. Kaip gražu, kaip gražu, kaip gražu. Dabar Vilniui viskas modernu. Kaip gražu, kaip gražu, kaip gražu. IT. Aš geriu IT ir nesidomiu IT. Aš geriu IT. Bet kai niekas nemato, geriu ir makiato. Gerai, bravo! Antiek sugebėjai! Paskutinį. Čia buvo puikus buzzer beateris paleistas ir paskutinį jis dar sugebėjo viską ištraukti. Ar mes duodam 1 tašką, ar mes duodam 2 taškus, ar mes duodam 3 taškus, ar mes duodam 4, ar mes duodam 5 taškus? Ar net 6 taškus? 5 taškus. Ne, duodam 6 taškus, puikiai 6, net ne 5. Ne, 5 aš noriu. Čia per daug 6. Gerai, gerai. Gerai, 6. Ir galiausiai liko Viktoras, paskutinis. Viktorai pasiruošęs, kas pirma atlikėjas ar žodžiai? Nu, daug žodžius. Gerai, žinai ką, ne aš duosiu žodžius, publika duos žodžius. Duokit 3 žodžius. Kas šaukit? Aš išgirsiu. Koinė. Sraigius. Plaktukas ar laptukas? Plaktukas. Kas yra laptukas iš vis? Gerai, nesvarbu. Atlikėja, gal nori duoti atlikėją? MC Andrei, ne, nežinos. Kas... Didžiai nevykėlė. Duodam atlikėją Viktorui. Žvagulis. Žvagulis. O kokie žodžiai? Žemaitiškai tik tai turi. Koinė, plaktukas ir kas dar buvo? Ir sraigis. Nesąmoningas tas trečias. Važiuojam. Gerai. Karso, blėt. Davai. Aš išvažiavęs į Ameriką, noriu viešbutį, pabaigsiu ranką. Į ką aš pabaigsiu? Į koinę. Davai. Mano šeima labai graži. Aš turiu draugą, kuris sraigim vadina. Kodėl tu su savim nešiojas plaktuką? Jis labai nekasdieninis daiktas. Gerai. Puikiai pradžia. Gaila, kad pasidavė pabaigos link, bet man atrodo, tai buvo puikus pasirodymas. Ir mes Viktorui duodam 1 tašką, 2 taškus, 3 taškus, 4 taškus ar 5 taškus. 4 ar 5. 5 taškai keliauja Viktoro sąskaitą ir tai reiškia, kad viskas. Mes žinom šiandienos rezultatus ir po įnirtingiausios kovos, kokia tai gali būti. Mes skelbiam, kad šiandien pats geriausias laidoje, kas juoksis paskutinis, buvo Mantas Stonkus, ponai ir ponios. Ačiū Jums visi 3, Jūs buvote nuostabus. Ačiū gyvai auditorijai, kuri šiandien susirinko pas mus. Ačiū žiūrovams, kurie mus žiūri. Ačiū visiems. Tegul būna laisva Lietuva. O čia laida, kas juoksis? Tik iki kitų kartų, ate.